šokių studija Hatora pas mus atvyko iš Klaipėdos. 7 žiūrovai paspaudė mygtukus, tačiau komisija buvo pavergta merginų šypsenų ir energijos. Aš buvau skeptiškas pradžioj, bet kai pamačiau, kad jūs tiek esat gerai atidirbę ir toks geras sinchronas ir viskas taip gerai, kad aš tiesiog neturiu teisės jūsų neigiamai vertinti. Absoliutus komisijos palaikymas ir šiandien Hatora dar kartą bandys įrodyti esanti verta finalo.